Brangus Golden Time Talent konkurso dalyviai. Aš esu Linas Dužinskas, pianistas iš Vilniaus, Lietuvos. Visus noriu pasveikinti dalyvavus šiame puikiame konkurse ir palinkėti sėkmės ateityje. Noriu kreiptis į dalyvius ir žinoma į pedagogus. Gerbiami pedagogai. Geras įrašas tai pusė sėkmės konkurse. Noriu jūs paskatinti, kad ateityje siūstumėte tik kuo geresnės kokybės įrašus. Na, o dabar paminėsiu keletą įsimintiniausių pavardžių, kuriuos klausyti ir vertinti buvo tikras malonumas. Iš klasikinio vokalo žinoma Gajane Gambarian. Pop vokale tikrai nustebino Liusinė Gadžanian, Uljana Terlecka, Andžela Mylo Savijevič, Jerbol Tadžibajev, Džabrail Rasulov. Puikus šiame konkurse buvo ir rock vokalistai Maksim Galanin, Andrew Sado, Olga Schmidt. Gausus kaip visad ir pianistų būrys. Žinoma, negaliu nepažymėti 4,5 metų puikaus pianisto Makar Ikonnikov. Dar iš pianistų galėčiau pažymėti Omar Galuzade ir žinoma, tikrai linkiu ko geriausios kloties Volodymyr Panayotov. Puikus instrumentalistai, fleitininkas Olžat Sabajev, perkusininkas Kiril Fedotov, grupė iš Izraelio Lyga Group. Žinoma ir kompozitoriai Efe Inan, Vafa Bagirzade, Olžas Baibekov. Na, visiems dar kartą linkiu sėkmės. Kitais jau 2024 metais ir iki naujų susitikimų konkurse Golden Time Talent.